Futbolo lažybos. Olibet. Gerą rytą 15 min žiūrovai, kaip ir kiekvieną šeštadienį, su jumis sveikinasi laida Vieni vartai, kartu su Tautvydu Vencevičiumi. Ir Ervinu Kvitkausku, ir šiandien daugiausia dėmesio skirsiu nacionaliniai Lietuvos futbolo rinktiniai, kuri šiandien svečiuose sustinka su Rumunija, sustinka prie gausiai kėdėmis nuklotų tribūnų, nes, kaip žinome, Rumunijoje neleido žiūrovams stebėti šių rungtynių. Ir dar pakalbėsime dar vieną temą, tai apie mūsų tą rezervą, kuris ateina jauni futbolininkai nacionalinę rinktinę papildo. Daug tikėjomės iš tos kartos, kuri 2013 metais Lietuvoje vykusime Europos 19-mečių čempionato tai finaliniame etape sėkmingai žaidė su stipriausiam Europos rinktinėm ir net šeši futbolininkai šioje rinktinėje. Na ir ką mes matome apie dabartinę nacionalinę komandą, Edgaro Jankausko treniruojamą komandą, kuri na, daug kalbu apie tai, ar treneris liks poste ar ne, kol kas jisai treniruoja. Vieša paslaptis, kiek žinau, kad neliks tokių, bet na, nežinau, ar čia galėtų pasakė, kad futbolo federacija spręs iki gruodžio pirmos dienos, tai čia matysim, kaip čia bus viskas, o jeigu laimėsim. Na, tada nežinau, vėlgi neaišku, kaip čia bus. Na, palaukim rungtynių, turim vilties. Na ir paskaičiavome vidurkį nacionalinės rinktinės. Daug kalbu apie tai, kad ją reikia jauninti, naujus pritraukti ir taip toliau. Daug kalbu apie tai, kad ir nėra to jaunų žaidėjų gerų perspektyvių. Na ir paskaičiavome 26,5 metų vidurkis, man atrodo, kaip futbolui tai yra tikrai nedaug. Tikrai nedaug ir jeigu mes prisimintume pasaulio čempionatą, tai vienas iš jauniausių rinktinių Nigerijos berods ir Prancūzijos beje buvo viena iš jauniausių, tai buvo apie 25-26 metus taip pat. Ir, na, Nigerija aukštumų nepasiekė, prancūzai matome, kad turi na, fantastišką kartą, dalis tos kartos užaugo taip pat ir mūsų Lietuvos. Kauno Darius ir Girėno stadione, nesgriaunamas taip. Na, bet nėra labai daug iš tikro tų žaidėjų, bet jeigu kalbėtume dar šiek tiek apie rinktinę, dar nežengtumėme prie tos mūsų antros temos, tai na, rinktinė, aišku, jau, kaip sakyti, šansų kažko tai pasiekti šioje C grupėje, šiame C divizione, taip reikėtų sakyti, nebeturi, bet, na, visada, aišku, žaidžiama rinktinė dėl garbės ir tikrai futbolininkai, kurie suvažiuoja, jų apkaltinti kažkokiu tai nesistengimu, nenoru, mes tikrai negalim, matome, kad rinktinė galbūt prieš keletą metų mes atsimename buvo įvairiausių konfliktų, ten ir su žurnalistais, ir treneriai viduje galbūt nebuvo rinktinė patenkinta. Na ir buvo taip pat, kas kviečiami, kas nekviečiami, daugiausiai dažniausiai ir spaudos konferencijose būdavo klausimas, kodėl nėra to žaidėjo. Na ir dabar dar būna kartais kažkas užklausia, kodėl Stankevičius nėra. iš inercijos vis dar vyksta tie patys klausimai. Taip, bet iš esmės, na tikrai, paskutinis tos dvejas rungtynės gali būti paskutiniu lemiamu akordu ir tam pačiam Edgarui Jankauskui ir visam jo štabui, na, pamatysime, aišku, kaip viskas dėliosis. Jeigu kalbėtumėme dar įdomi tema, artimiausias rezervas, na, kas galėtų pakeisti trenerį, vėlgi. Na, daug kas kalba, galbūt Valdas Dambrauskas, bet vėl Valdas Dambrauskas sėkmingai dirba Rygoje, jo komanda iškovojo Latvijoje bronzos medalius. Klausimas, ar jaunam strategui geriau. Tik pirmą sezoną ten susikoncentravęs, jaunas klubas, dar tik augantis klubas. Teko man kalbėti ilgi beje, planai. Su Dambrausku ir jisai sakė, kad labai yra patenkintas ir turi dar kitiems metams kontraktą ir sakė, kad pirmi metai yra apsižiūrėjimo metai ir jisai sakė, tikrai norėtų likti Rygoje, jeigu nebus kažkokių tai rimtų pasiūlymų, galų gale na, tokių, kurių treneris negalėtų atsisakyti, tai galbūt rinktinė viena iš tokių, na nežinau, bet treneris turbūt liktų ten, Aurelijus Skarbalis buvo dažnai minimas kaip Mesijas, kuris gali išgelbėti kol jo nepamatėme futbolą. Lietuvoje, karjera čia nesusiklostė. Tai na, nežinau. Na, minimos ir Valdas Urbonas, bet dabartinės vykdomojo komiteto narys pasakė, kad Valdas Urbonas savo poelgių rungtynėse su Rakais pas užkirto savo kelią į Lietuvos rinktinę. Na, nežinau, ar čia tokie poelgiai gali užkirti Valdas kelią. Ivanauskas, taip, jisai mėgsta kritikuoti, mėgsta būti viešumoje, pasakė, kad nuo Juodkalnijos pralaimėti 1-4 tai yra gėda, bet po kelių dienų jisai pats pralaimėjo jo klubas 1-4 tokiu pat rezultatu. Na, yra apie ką pamastyti, apie tą artimiausią rezervą. Kalbant apie rinktinę, jau minėjom, kad 26,5 metų vidurkis ir taip paėmus netgi su Ervinu pakalbėjom apie tam tikras grandis tą amžiaus vidurkį, tai iš tikrųjų vartininkai tikrai jau subrendė ir pats tas jau aukso amžius vadinamas. Ir turime čia neblogos pamainos į ateitį. Taip, Šetkus 29, Zubas 28, pagrindiniai mūsų rinktinės vartininkai. Na ir tada jau atsirėmė į gynėjus. Iš tikrųjų turime
tokį didelį tarpą, kur turim tikrai patyrusius gynėjus, jau kaip Algis Jankauskas 36 arba Vaidas Slavickas 32, tas pats netgi Georgis Freidgeimas, kuris traumuotas, jau irgi virš 30 yra, na ir tokie patyrę gynėjai, kur jau atrodo link buvo ir Mikuckis, buvo Kijanskas, taip, dar vyresni žaidėjai, ir jie tik neseniai pasitraukė iš rinktinės. Ir po to turim didelį tarpą, kur jau yra dabar į rinktinę po pertraukos pakviestas Beneta, kur yra Girdvainis, Januševskis, 24-25, Baravykui 23 metai. Taip. Jiem dar šiek tiek reikia to laiko, kad pribręstų rinktinė ir matom, tas tarpas yra ir gynyboje turim daug problemų. Na taip, ir jeigu žiūrėtumėme toliau, tai aišku, saugų linija galbūt tokia yra mažiau, sakykime, krečiama tų problemų. Kartais vienas kitas žaidėjas iškrenta, dabar Kuklys iškrito, vietojo pakvestas gerokai jaunesnis Matulevičius. 10 metų jaunesnis ir kai teko skaičiuoti amžiaus vidurkį, tai iš tikrųjų net pusę metų beveik numušė tą vidurkį. Taip, na ir yra ir tas pats Lasickas, kurio šį kartą nebus, bet yra Romanovskis, kuris taip pat jaunas, iš U21 rinktinės, na, poliai turbūt jau ten veteranais galima vadinti. Veteranai, Valsko nėra, irgi virš 30, na ir Darvydas Šernas 34 ir Fedoras Šernaichas dabar gerai, kad taip polime. Man daugiau visada saugo nori sitraukti. Tai va, toks yra amžiaus vidurkis, tokios yra duobės, matom, kad kažkur kažkas pražiūrėta, kad nėra tų futbolininkų, kurie užpildytų ir būtų lygivertė pamaina kas kiekvienerius ar kas dviejus metus. Na ir jau minėjome, kad 2013 metais Lietuvoje vyko Europos 19-mečių čempionato finalinis etapas ir Lietuviai labai sėkmingai rungtyniavo paskutinėmis sekundėmis. Galia sėkmingai ir surengė ir po to matėme buvo ir jaunimo merginų čempionatas, dabar bus futzalo čempionatas ir turbūt čia buvo pirma tokia kregždė, kai pamatė UEFA, kad Lietuviai gali surengti visų pirma. Neturėdami stadionų. Taip. Na, bet žiūrovų tikrai rinkosi, kaip pats prisimenu, Dariaus ir Girėno stadione visą laiką apie 8-9 tūkstančius būdavo žiūrovų. Net ir tose rungtynėse, kai Lietuviai nežaisdavo, svarbiausia būdavo daug žiūrovų, tas labai džiugino. Tai parodo, kad Lietuviai myli futbolą. Na ir šioje rinktinėje yra net 6 žaidėjai nacionaliniai rinktinėje iš tos kartos ir apie tą kartą buvo daug kalbėta, daug tikėtasi, nes tikrai juos subūrė iš anksto, uždarė nacionalinėje futbolo akademijoje, kad jie pasiruoštų, kad kartu žaistų, kad kartu vienas prie kito priprastų. Na ir tikrai rezultatai buvo neblogi ir su visom komandom tikrai kovota iki paskutinio. Na ir netgi vienas iš lietuvių futbolininkų, tai Gratas Irgedas, buvo ir tarp rezultatyviausių Europos čempionato futbolininkų, šias 3 įvarčius, kaip ir kiti jo kolegos, ir simbolinė čempionato rinktinė. Ir tikrai buvo tas toks nestandartinis futbolininkas, kurių mums trūksta. Taip, tas Deimantas ir toks jau net šiek tiek apšlifuotas Deimantas atrodė, bet karjera, kaip ir kopė viršų Štutgarto jaunimo akademija, viena iš garsiausių Vokietijos ir tikrai grandų, galima sakyti, Štutgartas vienas iš grandų, ne Bayernas, ne Dortmundas, bet vis tiek prie jų galima priskirti. Tikrai taip. Ir dėja, bet traumos pristabdė tą karjerą ir ne vieneriems metams. Na, aišku, kalbant apie tą kiekį, 6 žaidėjai iš vienos amžiaus rinktinės tos jaunimo yra daug, iš tikrųjų, jeigu daug. Žiūrėtume į tą pasaulinį kontekstą, nes mes galime pasižiūrėti į kitas rinktinės ir serbai galbūt taip delegavo irgi nemažai, 5-6 buvo žaidėjai pastaruoju metu. Šį kartą tautų lygoje, kai žaidė Serbija viešėjo Vilniuje ir žaidė su Lietuvos rinktinė, tai buvo 5 futbolininkai iš to 2013 metų 19-mečių čempionato, buvo 5 futbolininkai, na, bet ko gero, ryškiausios žvaigždės yra 2. Taip, Milinkovičius, Savičius ir aišku, kad Mitrovičius, bet vėl serbus mes galime įvardinti turbūt, kad nestandartinį tokių X faktorių, nes tai buvo auksinė karta, kuri ne tik laimėjo Lietuvoje, kas yra na Serbijai laimėti Europos jaunimo čempionatą yra tikrai nedažnas įvykis, dažniau laimi Brazilai, Ispanai ar dar kažkas iš grandų, bet jie po to dar laimėjo ir U20 čempionatą viso pasaulio nugalėdami Brazilus finale. Na tai čia aišku, kad už tokios rinktinės, iš auksinės rinktinės faktas, kad tų žvaigždučių bus, bet jeigu žiūrėtume į kitas rinktinės, tarkim, Ispanai, na ką pasiūlė rinktiniai, Bejerina, Hesse ir Traore buvo tokie, sakykime, žvaigždės, bet Hesse... Jau tuo metu buvo žvaigždės. Bet Hesse žaidės Realę ir Paryžiaus Saint-Germain'e nesužaidė nei vienerių rungtynių už Ispanijos rinktinę. Taip, buvo įvairiausių problemų ir šeiminės problemos ir traumų nemažai tam žaidėjai, bet dabar jisai vėl grįžo į Paryžių po nelabai sėkmingų skolinimų Las Palmų ir Stouko komandai, kur Anglija labai taip, na, pradžioje sublizgėjo, bet po to slogiai žiūrėjosi šis futbolininkas, o tai buvo laikoma viena iš apskritai viso čempionato žvaigždžių. Ir matome, kad na, nebūtinai tos žvaigždės taip jau staigiai ir lengvai niekada, į vyrų niekada nežinai, taip, niekada nežinai, kada tu išausi, vieni subręsta anksčiau, pradeda žaisti 16-mečiai, 18-mečiai, galvoja, kad jau čia bus super žvaigždė, super talentai, o kiti savo darbu būtent lengviau perinai suaugusių futbolą.
Tai jau prieš tai šiek tiek kalbėjome apie prancūzų komandą ir toje komandoje tikrai čia žaidusioje Lietuvoje buvo tų žvaigždžių ir matome Laportę, dabar yra vienas iš pagrindinių Guardiolos gynybos ramšių, Manchester City klube žaidžia šis futbolininkas, Marcelis žaidžia Manchester United, Rabio, kuris buvo irgi to čempionato Europos atradimas, nors ir netapo pasaulio čempionu, jo nepaėmė. Nedaug trūko. Nepaėmė į rinktinę Didier Deschamps, bet jisai yra na, tikrai PSG komandos viena iš kertinių figūrų, viena iš žvaigždžių. Kitas žaidėjas taip pat yra, aišku, Mendy, reikėtų paminėti, kuris, na, va, tapo pasaulio čempionu šiuo metu. Bet buvo ant suolo, nes prieš tai gydėsi 19 metų, taip, 19 metų čempionate jis nevaidino ten kažkokios svarbaus vaidmens ir matom, kad na, karjeros skirtingai klostosi, na ir gal perikime prie Olandijos rinktinės ir tikrai Olandai išgyvena ne pačius geriausius dabar laikus futbole, nepatenka nei Europos, nei pasaulio čempionatus ir matome, kad iš tos 19 metų rinktinės nuo 2013 metų nelabai ir išaugino jie tų žvaigždžių. Taip, tokių lygiverčių žaidėjų buvo tokia viena komanda. Taip, žvaigždžių nėra. Taip, yra keletas futbolininkų, kurie kainuoja 10-15 milijonų eurų. Bet dabartinėje rinkoje tu tokį žaidėjas jau svajo tik gali apie Europos čempionatą. Na, ko gero, ryškiausios žvaigždės Portugalijos rinktinės gretose žaidė, na, vienos iš ryškiausių, aišku, tie patys serbai jau minėti, tie patys prancūzai, bet Bernardo Silva jau nacionalinėje rinktinėje Portugalijos sužaidęs 33 rungtynės ir vienas iš ne tik nacionalinėje rinktinėje, bet ir Manchester City klube. Nekeičiamas iš esmės Bernardo Silva šį sezoną Manchester City. Vienas iš tikrai tų stiprių lyderių, kur ten lyderiai gali būti kuris iš 11. Kas tikrai. Ir net gal 16. Ir Joao Cancelo taip pat verta paminėti, šiemet perėjo Juventus, labai geras žaidėjas, tikrai įdomus, man labai keista buvo, kad į pasaulio čempionatą kažkokiu tai būdu jo nesivežė Portugalijos rinktinės treneris, bet matėme, kad Portugalams ten nelabai ir sekėsi. Na ir jų kainos Cancelo 40 milijonų, Bernardo Silva 50 milijonų, na, man atrodo, čia užtektų stadioną, pasistatytumėm ir dar vienam atsarginiam liktų. Taip, na, kalbant apie Lietuvą, tai aišku, buvo tų žaidėjų daugiau, aišku, Lukas Palvi turėtume turbūt paminėti, kur taip, irgi vienas iš lyderių tuo metu ir nacionalinėje rinktinėje vienas lyderių buvo ir vėlgi, kaip ir Gratos irgi du atveju, traumos. Danijos čempionato rezultatas. Gratas irgi, tas aš sakyčiau, netgi neperžengė to tokio barjero į vyrų futbolą. Jisai visada Štutgarte treniruodavosi daugiau su jaunimo akademija, žaisdavo už jaunimą ir na, tame vyrų futbole jis ir nebuvo labai pastebimas. O štai Spalvis jau buvo na, žvaigždė, galima sakyti, rezultatyviausias Danijos čempionato futbolininkas, jo kontraktas su Lisabono Sportingu, kuris, na, aš visgi priskirčiau prie vieno iš Europos grandų bent jau. Na, kuris 30 žaidžia čempionų lygos grupėse. Taip. Ir tai yra tikrai didžiulis žingsnis, bet vėl ten sutrukdė traumas. Jeigu žiūrėtume į kitus žaidėjus, na, tai net nežinau, turbūt vertas paminėjimo tas pats Vykintas Slivka, kuris buvo Juventuse, irgi po to turnyro jisai atskleidė save. Na, iš tikrųjų, Turino Juventusas ir kalbėjome su tais futbolininkais, kurie žaidė 2013 metais Europos čempionate, kalbėjome po nacionalinės rinktinės rungtynių čia vykusių Vilniuje ir paklausime jų, kaip klostėsi karjeros, kas sutrukdė pasiekti tokias aukštumas kaip portugalai ar prancūzai? Sėkmės, aš galvoju, tiesiog ten daug tų jaunų talentingų žaidėjų. Aš atsimenu tais metais prie Kontės per 3 metus tik vieną žaidėją iš jaunimo komandos. Vienam žaidėjui leido debutuoti per tos 3 metus. Po to Allegris atėjo tais pačiais metais iš karto. O 3-4 žaidėjai debiutavo, tai ir nuo trenerio, ir sėkmės, ir kaip. Vis tiek jaunas žaidėjas turi išlaukti savo šansą, ar susitrumą kažkoks žaidėjas, ar mažiau svarbios rungtynės būna, ar kažkas tokio. Ir manau, svarbiausia tai nepalūžti psichologiškai, tikrai yra sunku ir aš pats kaip žaidėjas atsimenu savo, nėra lengva ateiti vyrų komandą, visi tenais stiprus, reikia dirbti su savim, reikia stengtis treniruoti, niekada nepalošti ir lipti prieki. Traumas, tokia sporto dalis, nu, nepasiseka labai ten Spalviui, tai iš viso 3 kartus dabar atsinaujina, nu, nežinau kodėl taip atrodo, lyg užburta, kur išvažiuoja kokį klubą geresnis lietuvis ir pasideda traumas. Manau, dar priklauso tas, kad labai jauni išvažiavom ir kaip žinoma, ten labai užsienį yra labai sunku užsikabinti, nes turi būti galva geresnis už kitus. Tai, manau, ir kaip neišleidžia žaisti, negauni žaidiminio laiko, vėliau sunku pereiti į tą vyrų futbolą, nes jis tikrai yra skiriasi negu ten U19, U23. Tai, manau, ir motivacijos trūkumas, aišku, atvažiavo, pavyzdžiui, Stankevičius į Žalgirį,
netgi Lietuvoje yra sunku užsikaminti dėl to, kad vyrų futbolas yra kitoks. Buvo tikrai įdomu paklausyti, ką kalba futbolininkai patys išgyvenę tą perėjimą iš jaunimo į vyrų futbolą. Mūsų išvados, kokios galėtų būti Tautvidai, turbūt viena iš tokių išvadų, kur nereikia būti labai protingų ir daug nusimanančių, kad na, tas perėjimas visada yra skausmingas ir vyrai, kurie, sakykime, žaidžia jau tuose topiniuose klubuose, jie mato, kad ateina jaunimas, jie supranta, kad tas jaunimas ateina juos išstumti ir tikrai negaili tenais. Na, iš tikrųjų, perėjimas labai sunkus ir mes daug futbolininkų prarandam, kaip ir šiuo metu mes dabar turim 17 mečių, 19 mečių, 18 mečių, tikrai Monake, Anglijos akademijose, tikrai nemažai mes jų turim. Kiek iš jų sugrįžna, prisiminkim Simonas Stankevičius, tas pats, kuris žaidė vienas pavyzdys, lyderių 2013 metais ir Lesterį tiek laiko praleidus grįžo Vilniaus Žalgiris ir prasidėjo užsienio antros, trečios lygos, dabar Vilniaus pirminybėse žaidžia dėja ir prarandame tur, tas pats Vykintas Lifka buvo Turino Juventus, atrodo, kad tikrai kelias toliau rožėm klotas, dėja netaip visada būna ir aš dar iškirčiau vieną ir mūsų lietuvių charakterio bruožą. Pažiūrėkim, kas iš mūsų lietuvių prasimušė tikrai už tam lygį. Tie, kurie buvo nagli tiek aikštėje, tiek už aikštės ribų. Taip. Tai yra ir Jankauskas, ir Šemberas, kurio nepastumsi, neapėsi ir taip lengva nebūs. Tas pats Spalvis galų galia. Tas pats Spalvis, kuris kovodavo dėl kiekvieno kamulio, kuris eidavo, lipdavo ant kiekvieno gynėjo, tikrai kovodavo dėl kiekvieno centimetro. Tai jie ir pasiekė, o kitiem galbūt to tokio ir pritrūksa. Matom net ir krepšininkai, tas pats Mindaugas Kuzminskas, kur Jonas Kazlauskas, rinktinės treneris sakydavo, tu būtum kitokio charakterio, nemalogoj žaistum, o NBA. Žaidė, bet NBA pateko, žaidė labai trumpai. Ir epizodė. Vėlgi, galbūt ir pritrūksta mums to, mes geri, nuoširdus, tokie svetingi. Aikštėje taip neturi būti, aikštėje turi būti žvėris ir matom tie patys serbai. Taip, du yra super talentai, ryškios žvaigždės dabar Europoje, Mitrovičius ir Milenkovičius Savičius, bet jie eina ir kabinasi, Savičius pažiūrėjęs iš tiek, kaip jis žaidžia, tai ten atrodo užmušta varžovą. Prieini prie jo, tai baisu prisiliesti. Jei prie manęs toks pribėgtų, aš iškart keitimo prašyčiau. Na taip, ir visgi turėtumėm turbūt prieiti tokią bendrą išvadą, kad nėra tai vien tik Lietuvos problema, nes mes išvardinome, kiek žaidėjų iš tų rinktinių, 2-3 pateko, kai kurie buvo aukštinami jau tada, kad bus tai pasaulinės žvaigždės ir nebūtinai iš jų jos išėjo, tai turbūt galima sakyti, kad na, ta problema yra opi visoms rinktinėms ir jeigu dar pačioje pabaigoje pasakytume, kad ir ta pati Turkija ar Gruzija, dalyvaus, kuri žaidė čempionate, neatvedė ne iki nacionalinės rinktinės futbolininkų ir tos rinktinės dabar ir nerodo gerų rezultatų. Futbolo lažybos Olibet. Dabar praėjusiu ir ateinančių įdomiausių futbolo rungtynių apžvalga, na ir Tautų lyga. Lietuva susitinka su Rumunija svečiuose, bet toje pačioje grupėje laukia ir dar vienas labai svarbus mačas, taip, rumunam irgi svarbus mačas, bet ir Serbijų atkalnyje, ir tai gali jau priartinti Serbiją visiškai prie kelialapio į play-offus ir į link Europos čempionato. Taip, ir jeigu mes dėja nekovojame dėl vietos ir dėl patekimo į kitą etapą, tai visos trys komandos kitos turi, na, galbūt ne visai lygius šansus, bet visus yra savo padėties šeimininkės, turbūt reikia laimėti. Tuo Lietuvos rinktynė ir blogai, nes serba, nes rumūnams, iš tai yra lemiamos rinktynės. Taip. Jeigu prarastų taškus, jie jau atkrenta. Na ir aišku, bus daugybė įdomių dvikovų, jos pasidalino net nuo ketvirtadienio iki sekmadienio, tikrai bus daug įdomių kovų. Vienas iš svarbiausių taip pat dvikovų vyks ir Italija, Portugalija, toks mačas, sakyčiau, šiandien, kuris vyks, kuris labai turėtų sutraukti daug irgi aistruolių, net turbūt ir visame pasaulyje, taip galime įsireikšti, žaisti ir Angliją, ir Ispaniją, ir Prancūziją, ir Olandiją, ir daugybė yra mačių Tautų lygoje, tikrai. Tai tikrai bus iš ko pasirinkti ir manau, kad jūs įsirinksite savo smagiausias ir gražiausias rungtynes. Na ir keliaujame į įdomybių rubriką, kurioje šiandieną pradėsime nuo lygos ir įdomu tai, kad na, čia tikrai labai įdomu, netgi sakyčiau, labai tinka įdomybėms, kad atrodo tu puikiai Lietuvoje debiutavęs treneris, laimėjęs du trofėjus kartu su Sūduva, du čempionų titulus atnešęs Marijampolėje, sako, kad tai nebūtinai liks. Pakruojo, taip, ir sako, kad nebūtinai liks jisai Lietuvoje. Pirmiausia, tai pažymėčiau, kas man patinka jau antras sezonas, neklystu, man atrodo tikrai ne trečias, tai Sūduvos prezidentas Vidmantas Murauskas labai
labai atvirus interviu duoda ir tikrai labai tas patinka. To ir reikia lietuviškam futbolui, nes kažkur būna mūsų sklendę, kažko nepasakom, nesukūrim intrigos. Na ir Murauskas tikrai atvirame interviu papasakojo, kad taip, treneris tikriausia turi daug pasiūlymų ir paprašė 2-3 savaitės palaukti galutinio jo sprendimo. Kažkas panašaus buvo ir praėjusį sezoną. Na ir manau, kad jau antrus metus iš eilės, kai laimi Lietuvos čempionatą, nors nėra top lyga mūsų čempionatas, bet vis tiek atkreipė tą trenerį dėmesį ir kiti klubai, ir Lenkija šalia. Galų gale treneris yra jau dirbęs irgi nebloguose klubuose, mes žinome tai, ir Vladimiras Čeburinas, manau, kad bus paklausi prekė, bet aišku, kad ir Murauskas turbūt prezidentas Sūduvos tikrai palauks šio trenerio, aš bent jau tai tikrai palaukčiau. Aš tikrai manau, kad palauks, nes matom ir biudžetas didėja, tai tikrai man atrodo ir to didėjimo dalies Čeburinas tikrai nusipelnė ir man atrodo, kad na, nors ir Sūduvė ir suvalkiečiai tikrai taupo labai pinigus, bet man atrodo, tikrai verta nepagailėti tam treneriui išlaikyti pinigų. Apie vienus čempionus pakalbėjome, kiti čempionai Švedijoje labai smagiai atšventė, AJK, visi fanai kaip kokiais 60-aisiais turbūt subėgo į aikštelę po finalinio švilpuko ir mane šiek tiek buvo gaila ir nesutrypstų futbolininkų, kai žiūrėjau iš šoko. Tikrai seniai teko matyti tokį vaizdą, vis dėlto visur apsauga ir policija. Ir Švedija? Lietuvos Dainava, kai žaidė ten 80 tų dzūkų tankų stovėjo ar policijos panašiai, tai dabar kaip pamačiau, galvoju, ką čia darys, kas čia bus dabar, na, bet iš tikrųjų įspūdingas vaizdas, įspūdingas pasveikinimas ir neprisiminkim, kad ir Serie A Italijoje būdavo anksčiau, tai visą laiką būdavo mada, tie, kas laimi komandą, įsiveržė sirgaliai dar net be finalinio švilpuko, nurenginėjo marškinėlius, net ir šortus, nu, mano futbolininkų ir būtų prašo, na, iš tikrųjų futbolas toks įdomus dalykas, kad aikštėje verda aistros nes tik tarp futbolininkų. Man buvo gražu tikrai tokie seni laikai. Nelabai gražus Sturridge'o poelgis turbūt taip pat vertas atkreipti dėmesį ir Anglijos futbolo federacija tirs šį įvykį, asociacija, kad Sturridge'as atskleisdavo kažkokią informaciją kažkuriems šaltiniams, išnešdavo iš vidaus, iš savo klubų, iš kitų klubų ir dabar yra daromas tyrimas, ar Sturridge'o nenubaus dėl to, kad jisai galėjo kaip įtakoti, kaip sakoma, rungtynių rezultatą, nors pats Sturridge'as sakė, kad labai atvirai viską pasakoja ir kategoriškai neigia savo, taip. Aišku, dar negirdėjo tokio, kuris prisipažintų, net yra lygoje, kiek buvo, tai tikrai mažai būna nubaustų, nes reikia įrodyti, bet tikrai nepušit. Retas įvykis ir raudonos kortelės galbūt netvertas, bet aš palaikysiu ją kitiems. Futbolo lažybos. Olibet. Smagiausia mūsų su tautvidu rubrika, mes norėjom vis laik svajojom būti arbitrais, bet netapom, tai dabar laidoje mums leido prodiuseris. Na, vieną kartą karjeroje yra teka teisėjauti rungtynėse. Tai buvo senai ir netiesa, tautvidai. Aš savo raudoną kortelę skiriu Prancūzijos rinktiniai, tam štabui, galbūt labiau medikams, sakyčiau, kurie iškvietė į rinktinę ir Marsialį su Pogba, maždaug valandą ir pusantros praėjus paskelbė, kad jie palieka rinktinę dėl traumos. Tada buvo pakviesti Sisoko ir Lakazetas ir dar maždaug po poros valandų Lakazetas irgi išvyko dėl traumos ir dar Mendy su savim pasiėmė, tai kviečia žaidėjus, kurie traumuoti nepažįsta savo. Atvyko Lakazetas, išvyko Lazaretas. Tai iš tikrųjų net būdų visokų, mano raudono kortelė taip pat susijusi su prancūzu, Frenkas Ribery, Müncheno Bayern, viena iš žvaigždžių. Nežinau, kas ten sugalvojo, bet po pralaimėjimo Dortmundo Borusijai net tris kartus trenkė buvusiam futbolininkui, kuris dabar ir žurnalistas. Ir, nežinau, ko turėjo paklausti, kad taip užsipult žurnalistą ir tikrai vertas raudonos kortelės, ar man atrodo, tai vertins ir Bundeslygos vadovybė ir gaus ne vienerių rungtynių diskvalifikaciją. Ribery dar septynetų pasidabino čia išsipaišiant šukuosinas ir jau prieš rungtynę žinojo, kad juos nuo Borusijos skirs septyni taškai. Mėgstamiausia mūsų su tautvidu rubrika jau atskleidėme raudoną kortelę, jūsų mėgstamiausia turbūt yra prizas ir šį kartą sveikiname YouTube žiūrovą Andrių Seitutį, kuris tiksliai atspėjo Manchesterio derbio rezultatą ir laimi šį kamuolį.
Na ir šioje laidoje taip pat galite laimėti šį kamuolį, jums reikia atspėti, kiek taškų UEFA tautų lygoje surinks Lietuvos rinktinė, kuriai liko dvejos rungtynės šiandien su Rumunija, taip pat svečiuose su Serbija, spėkite, kiek taškų iškovos Lietuvos rinktinė tautų lygoje ir laimėkite kamuolį. Ir kiekvieną šeštadienį, aišku, žiūrėkite laidą Vieni vartai, o šiandien jau atsisveikiname. Iki. Iki. Futbolo lažybos. Olibet.